Sveiki, trumpai. Papasakosiu tokią istoriją, kuri pasakėčia galbūt padavimą, kuri labai tinka Lietuvai. Vieną kartą velnias atėjo į kaimą, apsižiūrėjo ir atrišo pririštą prie kolo asilą. Asilas pamatęs, kad jau yra laisvas, pradėjo lakstyti, bėgiot. Išgriovė tvoras, ištrypė kaimyno daržus, sudaužė šiltadaržus, sulaužė medžius, suėdė derlių, pridirbo savo turinio ant gatvių, ant kelių, prie namų, ant namų. Ir išgirdusi triukšmą, vieno kaimyno žmona, išbėgusi, pamačiusi, kas čia padaryta, kad viskas ištaškyta ir sugriauta, griebė vyro šautuvą ir nušovė asilą. Išgirdęs šūvį, išbėgo iš kito namo asilo kaimynas ir pamatęs, kad kaimyno žmona nušovė jo asilą, jis griebė kirvį tai žmonai į galvą ir užmušė žmoną. Išgirdęs triukšmą, tos žmonos vyras išbėga į lauką, mato, kad kaimynas su kirviu užmušė jo žmoną, griebė šautuvą, nušovė tą kaimyną, į pagalbą tam nušautam kaimynui puolė šuo, nušovė ir tą šunį, apsidairęs dairosi, lavonai, išgriauta viskas, ištaškyta, apdergta. Ir jis sako velniui, kam tu čia šitai pridirbai, kodėl? O velnias sako, aš tai nieko nedariau, aš tik atrišau asilą. Ir asilas visą tai padarė. Tai moralė kaip ir būtų tokia. Saugokimės. Netriškim asilų, kurie paleisti sugriaus ir apdergs viską. Visą valstybę. O Lietuvoje atrištų asilų dabar yra labai daug. Ir juos reiktų vėl atgal stipriai, stipriai pririšti, kad joks velnias jų nesugebėtų atrišti vėl. Tiek trumpai.